Aš laimą darau dėl to, kad papraito laimą, tai iš tikrųjų labai daug panelių man parašė. Gerai, daug neparašė, bet dvi parašė. Dvi tikrai parašė. Viena parašė, kad tipo, tu debilas, tipo, gydykis. Kita parašė, kad pakvies mane kavos. Man pirmą kartą taip mane pakvietė. Eik tu nachui, galvoju, reikia tada greitai. Varau, galvoju, apsikirpsiu, bet tada galvoju, ką čia kirpsiu, nusipirksiu, kad patingai. Kepurę, galvoju, nusipirksiu, tuoj parodysiu. Ką ne kepurė? Galvoju, reikia, čia tipo dabar, kaip vaikšto ten H&M parduotuvėj. Numariau, pist. 7 eurai, gerai galvoju, tokia gera spalva. Nu ir tipo viskas, susitikom, aš ten privažiavau, nuvežiau, žodžiu, į restoraną, nupirkau kavytės už savo pinigus jai. Nu ir tipo, ir sėdėm ir aš nežinau realiai ką sakyt, ta prasme, žiūri mane graži panelė, aš nežinau ką atsakyt jai. Tu prasme, tiesiog tokia situacija, aš nepagalvojau, kad reikės kalbėtis. Nu ir aš tada taip paėmiau, kažkaip atsiklopau ant kelio ir pabučiavau jai ranką. Ir sakau, į akis taip žiūrėdama, sakau, po mano oda kvepuoji tu, tipo. Taip gražiai. Kaip toj dainoj. Poja, poda, kažkas aš... Yra, vat, kažkas tokio, vat, šituose žodžiuose man... Ir aš jai taip ir pasakiau. Galvojau, kad dabar jau bus bučinys. Galvojau, bučinys bus. Nu ir žodžiu, ir tada jinai aš nesupratau, tikrai. Man sako kažkaip, kad aš jau sako, turiu eiti. Ir ten pradėjo žvengti ten... Kažkaip ten pradėjo žvengti iš manęs. Nežinau aš. Galvoju, kad gal čia dėl tos kepurės. Jūs taip nesielgit, panelės, nes jeigu ten nepatinka kepurė ar kažkas, tai nereiškia, kad žmogus yra blogas, jis turi jausmus. Nu ir pizdu, galvoju, nereikia man čia tų bobų šiandien išėjo, aš į gatvę ten toks žiūriu, naina toks McDonald's, toks riebus, aš jums sakau, ką tu žiūri? Ką tu riebus esi, na? Ateik čia, sakau, pats, iš galvos vienas skilo, nosis nugriu. Tai čia dabar tai panelį gabaliuką ir skiriu. Klausyk žodžių tu. Nežinau, ar aš eisiu dar kartą į kokį pasimatymą. Skauda ir širdį ir akis, ir plaukus ir dantis. Dantį iš tikrųjų pradėjo skaudėti po to pasimatymą. Sumokėsi už dantį, girdi? Pizda tu, daugiau neįsiu. Aš skiriu tau šį lietų. Skauda širdį. Lys dar ilgai, kol tokios panelės bus, bet tu jūs esi gera panelė. Karočia, pažiūrėjau, ką čia nusifilmavęs, tai aš kaip bova čia kokie apsibliojau, ta prasme, uronas gal, buchas. Karočia, liubėta, viskas gerai, aš pats anas tvirtas atlaikysiu, nusipirkau naujus porvačius, bandysiu vėl laimę, panelės. Nenuleidžiam papų. Debilas ateina. Aš skiriu tau šį lietų. Kaip skaudėtų. Opa. Ir nebėr lietaus. Ana.